blogos rungtynės, neblogos, labai blogos. Aišku, visą laiką, kaip sakant, būna blogų ir gerų rungtynių, bet, nežinau, mes kelintos rungtynės ne... Kelintos. Pirmas rungtynės gerai sužaidėm su Žalgiriu, kaip sakiau, ir su Lietuvos, ir nu, neįvykdėm tą, ką mes susitarėm. Buvo Lietuvos rytas realiai, taip paėmus, taip imant paprastai gynėsi labai, keisdavosi, leisdavo mūsų dideliem priimti kamuolį. Aišku, pradžia buvo nesėkminga vien dėl to, kad ten ir Darušas prametė tuos visus metimus iš gerus iš pokrepčio, bet esmė, jie viską rizikavo, mes to nepasinaudojom, nebuvo greito kamulio vaikščiojimo, visas rungtynės, ir aišku, didžiausia, kaip sakant, takmuo didžiausias yra į mūsų žaidėjų daržą, nes, nu, suprantat, realiai taip paėmus, tikrai nesinori kritikuoti savo žaidėjų, bet nu, taip negali būti. Negali būti, kad per 8 sekundės žaidėjas neįsiveda kamuolio. Ten visokių tokių dalykų, kurių negali šitam lygiai žaidėjas daryti. Ir matėm, kad kaip žaidžiam, nu, nu nėra to. Galima pralaimėti netgi 30 taškų realiai. Galima. Bet kiti iš šalies pasakytų, kad nu va, Prienai šiandien metė 30 tritaškų, o padaikė 3 tritaškų. Reiškia, 27 tritaškus prametė. Būdai, mes 30 tritaškų įsimetom. Tai 27 tritaškai, bet būtų, sakytų, nu nėjo, niekas. O šiandien nu, paprasčiausia, kai tarpais buvo gėda, kai Lietuvos rytas metė iš eilutės, tai Saltonas iš pokrepšio tėliojo ir nei vieno žmogaus nebuvo. Čia aš manau, mes su žaidėjai, sakau, nėra čia ką tų išvadų daryti, žaidėm tikrai ir su Žalgiriu stipri ta komanda, ir Lietuvos rytas yra tikrai stipri komanda. Ten jiem gali vieną dieną geriau sektis, blogiau, bet tai yra tikrai stiprios komandos, taip kad aš manau, savo per tas rungtynės, savo minimum tą užduotį įvykdėm, laimėjom vienas rungtynės ir dabar jau ateina tie kaip sakant, mačai, kurie parodys, ką, ko mes esam verti. Aišku, sezono metu, aš manau, mums verkiant reikės imtis pakeitimų, nes, kaip matom, vienas tik tai Maikas atitinka LKL lygį. Žiūrėsim, kaip čia mums. Paprašau klausimą. Kaip vertinat Arianso žaidimą ir ar negalvojat, kad jau geriau būtų pasilikę Hidangelo bolą, nes iš esmės sunkiai matėtavo. Nu, suprantat, jūs supraskite vieną dalyką, mes tą komandą formavom be tų visų pagrindinių rėmėjų. Mes tą komandą rėmėjom pagal, nu, rėmėjom pagal pinigus. Atsiradus naujam rėmėjui pagrindiniam ir generaliniam, buvo tie pasirašyti keli kontraktai. Aš manau, kad čia daugelių kontraktų nebūtų gal, jeigu mes būtum žinojom tą pačią pradžią, būtų tikrai daugiau lietuvių. Bet yra kaip yra, dabar reikia tą kesti ir bandyti kažką padaryti. Nu, matot jūs iš šono, kas atitinka, stengiasi kažką, aišku, kai įmeti žmogų, kai pralaiminėjai, tiek irgi sunkučiai, bet kas krinta į akis, esmė ne tame, kad blokai kažkas, bet krinta, kad pastangų nėra. Tų pastangų nėra, žmogus gali nesisekti, va, šiandien tikrai maloniai Arnas nustebino Labuckas, kuris jau pirmos rungtynės, labai reikia mums tokių žaidėjų, kurie nuo suolelio kildami padeda. Nes Lukauskas ir Geicevičius, jie negali po 30 minučių visas rungtynės žaisti, vis tiek varžovai juos ten spaudžia viską. Nu. Aš sakau, aš manau, kad mes vis tiek turėsim kažkokias išvadas daryti. Ir kuo greičiau mes jas padarysim, aš manau, nes aš nesu tas treneris, man visą laiką baigėsi rungtynės, aš čia ne ant solelio visus atleidžiu ir paskui po rungtynių gailą pasidaro, bet aš manau, jau ne tie laikai ir reikia tikrai kažką reikės daryti. Ar bus dar klausimas? Trenerio antros rungtynės šeilės, ne pačios sėkmingiausios, būtent puolant krepšį, kas nutiko man jį? Pats suprantat, va, tas ir yra dalykas, kad kaip nebūtų, bet kada Prienai pralaimėdavo gal ir 20 taškų daugiau, bet mes tikrai mesdavom ten nemažai taškų. Ir praeitos varžybos, ir šitos varžybos kažkur mes stringam, nes varžovai pradėjo keitinėtis, mes vieną to stringam, mes, reiškia,
mes tik komandiškai galim kažką naudą kažkokią turėti. Vien sa vienu mes nesam stiprus. Tai reikia, sakau, truputį, aš manau, reikės daugiau padirbėti ant tokių dalykų, kad nors ir šnekam, truputį tą galvą, kaip nors reikia įjungti. Buvo tikrai gerų momentų, bet nu, tas kamuolys taip nevaikščio. Ateina pas vieną žmogų 5 sekundės, pas kitą neturim ką daryti, nu ir ką. Vis tiek Lietuvos ryto žaidėjai vien sa vienu yra stipresni, kaip bebūtų, nenurašant mūsų žaidėjai. Reikia žiūrėsim, sakau, dabar ateina, darysim išvadas po, taip sakant, sekančių visų rungtynių. Labas vakaras. Kaip ir ruošėme šitam rungtynėm, kalbėjom, kad turim pradėti nuo geros, intensyvios gynybos ir tą laikyti 40 minučių. Manau, kad daugeliu atveju tai pavyko. Ir plane, ką planavome prieš kai kuriuos žaidėjus žaisti kitaip, tai žaidėjai tikrai gerai reagavo, aišku, buvo klaidų, tačiau nebuvo tų klaidų tokių grubių ir daug, kaip tarkim paskutinėse rungtynėse. Taip kad nu, viskas daugmaž pavyko, visi pažaidė ir jauni žaidėjai, taip kad žiūrim toliau. Prašau, klausim. Lietuvos rytas, atsiprašau, labai greitai susikrovė tą pranašumą, bet pirmom kelimi, kas ar tai ta gynyba, kas prasidėjo nuo gynybos, kad galim paaiškinti tą greitą pabėgimą. Manau taip, todėl kad tas paprastas dalykas, kad agresyvi gynyba duoda tau galimybę perimti kamuolius ir turėti tų greitų atakų ir lengvų taškų. Kad matosi, manau ir statistikoje matosi, ką treneriai veda, kad nu, mūsų perimti kamuoliai davė lengvus taškus puolime ir tas intensyvumas abiejose pusėse ir ne tik gynyboje, bet ir puolime, kad priversti juos bėgti su mumis, labai pasiteisino nuo pirmų minučių. Ir tas pirmas ketvirtis jau tą toną tokį, kurį uždavėm ir gerai išlaikėm iki to laiko, kol susikrojom tą persvarą ir po to jau kontroliuodami tą rezultatą ir ritmą. Antradienį laukia dabar tas tarptautinis startas, yra dar neraminančių dalykų tokių? Žinoma taip, yra, va, aišku, su Echodu, kaip ten ar galės žaisti, atrodo vėl dar, rytoj dar vienus tyrimus darys, taip kad irgi laukiam tų galutinių daktarų išvadų. O kokia dabar yra situacija su Echodu, jis lyg ir buvo įsivažiavęs? Nu, jo, buvo Garasto taurėje pasisuko čiurną. Buvo padaryti po to visi tyrimai ir taip toliau, ir pradėjo ir treniruotis, ir rungtyniauti, ir paskutinėse rungtynėse su Nevėžiu, kaip ir atrodė viskas ir gerai, tačiau tas skausmas vėl sugrįžo ir davėme truputį pailsėti, bet turime žiūrėti, čia klausimas daugiau daktaram, ne man. Kalbant apie rotaciją, šiandien tokia gera mokykla gavo Marek Blaževičius, kaip galima įvertinti jo žaidimą? Manau, labai gerai. Man kaip treneriui labiausiai norisi, kad išėję jauni žaidėjai, niekas nebus laimingesnis kaip aš, kai gali būti jauni žaidėjai iš sistemos ryto aikštelėje žaisti, pelnyti taškus, atkovoti kamuolius, tai manau ir visiems ir galiams yra tai be galo geri momentai, malonus, taip kad jo pasirodymą vertinčiau tikrai gerai ir matome jo darbą treniruotėse. Jisai tas žingsnis po žingsnio, kartais žingsnelis po žingsnelio eina į priekį, taip kad nu, aš manau, kad turime jam duoti tų šansų ir tikrai stengsimės duoti kuo daugiau.